L'egoismo umano vuol difendersi, difendere il proprio potere, il proprio egoismo. Žmonių egoizmas siekia kuo plačiau pasklisti, gina savo įtaką, tas gynimasis atitolina nuo to, kas tikrai vertinga. Statyti aplink save sienas, atsiriboti nuo kitų, tai tarsi nusižudyti. Nieko gero nežada uždara žmogaus širdis. Šiandien matome jos sukeltą dramą. Mano brolis pastorius paminėjo Paryžių. Tai ir buvo užsidariusios širdys. Netgi Dievo vardas naudojamas širdies uždarimo pateisinimui. È una cosa brutta avere il cuore chiuso. E oggi lo vediamo. Il dramma, mio fratello pastore oggi ha nominato Parigi. Cuore chiusi. Anche il nome di Dio viene usato per chiudere i cuori. Tai popiežius Pranciškus kalbėjo sekmadienio lapkričio 15-osios vakarą, lankydamasis Romos evangelikų liuteronų parapijoje. Kalbėdamasis su bendruomenės nariais, popiežius Pranciškus palietė įvairias temas – savo popiežystės stilių, tarnavimo vargšams sekant Jėzaus pavyzdžių, krikščionių nevienybę ir visiems bendrą krikštą, kuris yra labai tvirtas, visus krikščionys jungiantis pamatas. Po Evangelijos skaitinio sakytoje kalboje Pranciškus dar kartą sugrįžo prie tarnavimo temos. Kam mums duotas gyvenimas? Kad juo naudotumės tik sau, ar kad tarnautume? Kad atsitvertume nuo kitų žmonių sienomis, ar kad jiems padėtume? Popiežius paminėjo praeityje katalikų ir liuteronų vienų kitiems padarytas skriaudas, ragino kartu melsti viešpatį, kad jis padėtų mums būti sutaikinta įvairovę.